Tikriausiai nesumilosiu sakydama, jog pastaruoju metu ne vieną mamą stebina per anksti dukters branda. Ne pagal metus dominantis pomėgiai, mados, per anksti atsirandantis lytinio brendimo požymiai, kelia nerimą tėvams ir verčia pagalbos kreiptis pas medikus. Kaip tik apie tai dabar ir mūsų reportažas. Būtų galima lažintis, kad dabar daugelis moterų, o ir vyrų ištars nesąmonį. Išgirdę, kad ši pusšeštų metukų mergytė pirmam vizitui eina ne į dantukų ar akyčių gydytojo, bet į ginekologo kabinetą. Kam to reikia, paklaus ypač tos moterys, kurios pirmą kartą štai tokį vizitą atliko anksčiausiai paauglystėje, o gal tik pirmo nėštumo metu. Iš tikrųjų, jei augindami mažametės mergaitės dėl nieko nesiskundžiate, ginekologo apžiūra tikrai nėra būtina. Bet nustepsite, o gal net būsite šokiruoti, sužinoję, su kokiomis problemomis susiduria kai kurių mergyčių tėvai. Jeigu kalbam apie priešlaikinį lytinį brendimą, tai jau yra liga. Tai pasireiškia mergaitėm, kurios yra jaunesnės nei 8 metai amžiaus ir, sakykime, jom atsiranda pirmieji lytiniai požymiai. Tai yra krūtų augimas, sakykime, mergaitė 5 metai ar 4 metai ir jau pradeda bręsti krūtis. Ne visuomet mes ir išaiškinam, kodėl. Daugeliu atveju tai gali būti neišaiškinta priežastis, tai vadinamas idiopatinis priešlaikinis lytinis brendimas, bet maždaug trečdaliui tai gali būti pakankamai rimta priežastis, tai gali būti navikai, sakykime, arba centriniai nervų sistemoje, arba kažkur tai išoriai, kiaušidžių, antinksčių. Mokslininkų nuomonė vienas iš svarbių veiksnių skatinančių ankstyvą brandą yra pernelyg gausus baltyminio maisto vartojimas. Taip pat gyvulių auginimui naudojami hormonai ar kitos nepageidaujamos medžiagos. Daugelis konservantų, patys būdami ne hormonai, taip pat turi hormoninį estrogeninį poveikį. Visą laiką labai sunku nustatyti visus veiksnius, kurie gali įtakoti, nes mūsų tiek daug kas įtakoja. Yra tik vienas dalykas jau tikrai žinomas, kad mergaitės, kurios ne tai, kad nutukusis, bet turi, sakykime, viršsvorį paauglystės laikotarpiu, kad jos tiesiog ar vaikystės, jos tiesiog pradeda anksčiau bręsti. Tai yra žinoma. Taip, tai, kad tai iš tikrųjų galima galbūt surišti su maistu. Taip, kiti tyrimai sako apie tai, kad visgi yra hormonų maiste, ar tai gyvulinės kilmės. Kad yra, reiškia, tuose plastikiniuose buteliuose irgi estrogenų, kad visa tai po truputį gal mus įtakoja. Į priešlaikinį brendimą negalima numoti ranką, jį būtina stabdyti. Todėl, jei pastebite anksčiau minėtus požymius, būtinai kreipkitės į medikus. Tai gali būti kaip vienas požymis, sakykime, tik krūtų brendimas ir 3 metų amžiaus mergaitė gali būti ir 4 ir 5. Tai gali būti kaip pirmas požymis jau to prasidedančio lytinio brendimo ir, sakykime, kaip reiškia, 7 metų mergaitė, jeigu nieko nedaryti, tai gali matyti pilnai jau subrendusią. Iškia, kuo tai pasireiškia? Pirmiausia, prasideda lytiniai požymiai. Krūtis auga, pažastų gaktos plaukotumas, paskui augimo šuolis, jinai atrodo didesnė negu jos bendraamžiai, taip, bet pasibaigė tuo, kad anksti užsidaro kaulo augimo zonos ir galutiniam rezultate tai tiesiog bus žemo ūgio mergaitė ir, sakykime, gali jį tokiai mergaitėje net 8-9 metų jau prasidėti mėnesinės. Taip ir būti pilnai subrendusi, jeigu mes, aišku, negydysim ir nieko nedarysim. Normalus lytinis brendimas prasideda apie 8 gyvenimo metus, tačiau skirtinguose regionuose šis amžius nėra vienodas. Taip pat žinoma, kad juodaodės bręsta greičiau nei baltaodės. Mes kalbam apie pirmus požymius, taip, kaip brendimo kulminacija, kuri yra aiškesnė mums, tai yra mėnesinių atsiradimas. Tai va tas mėnesinių atsiradimas, nes mes pagal tai dažniausiai jau kažką prisimenam savo vaikystėje, taip? Tai ta norma, sakykime, Lietuvoje yra nuo 13 iki 14 metų amžiuje. Tai daugmaž vidurkis nuo 13 iki 13,5. Pavyzdžiui, Europos tai yra nuo 12 iki 13 metų amžiaus tas vidurkis.
Kyla nemažai diskusijų, kad būtent dėl paankstėjusios mergaičių brandos ir lytinis gyvenimas prasideda anksčiau. Tačiau Europos vaikų ir paauglių ginekologijos asociacijos valdybos narė Žana Bumbulienė jokių būdų nesieja šių dalykų. Negalima pasakyti, kad tos mergaitės, kur anksčiau pradeda bręsti, jos ir anksčiau pradeda lytiškai gyventi. Iš tikrųjų, tokių sąsajų nėra. Taip, tuo labiau, kad jeigu mes kalbam net apie lygą, taip, tai iš tikrųjų ten visai kitokios priežastys ir vienas su kitu nesusiję. Gal tiesiog ta mergaitė, kur anksčiau pradeda bręsti, į ją atkreipė dėmesį vyresni vaikinai. Tiesiog gal jai pagunda yra daugiau. Kalbant apie priešlaikinį brendimą, būtina paminėti ir vėlyvąjį, dėl kurio taip pat reikia kuo anksčiau sunerimti. Kada mergaitėjai sueina 16 metų, jau faktiškai visoms turi būti mėnesinės. Ir jeigu jai nėra, tai jau tikrai reikia labai labai susirūpinti. Ir jau tada ne tik, kad rekomenduojama, bet tiesiog būtina ateiti pas ginekologiją ir aiškintis, kodėl tokiam amžiuje vis dar nėra mėnesinių. Nes tada ir surandamas vėlgi labai reiškia, sunki patologija, įvairios genetinės patologijos, dėl ko reiškia, mergaitė gali ir net nebręsti, bet jeigu bręsta, tai gali neturėti mėnesinių niekada. Tai kad yra įvairių problemų. Socialiniai santykiai taip pat gali lemti lytinės brandos pradžią. Tyrimai rodo, kad kai vaikai negyvena su biologiniais tėvais, mergaičių menstruacijos ir berniukų balso mutacijos prasideda anksčiau. Bet kuriuo atveju svarbu atminti, kad priešlaikinis lytinis brandimas savaime jau yra liga.